O taip, aš saugau savo dviratį. Tiesiog įpaguldau priešais palapinę. Blemački, linoja. Jo, linoja. Bet velniškai šilta. Ta prasme. Aš ką čia linoja, čia nieko. Plius 10 vibes. O, ką, maudytis? Ne, gal nešoksiu maudytis, bet tikrai šilta. Biškį užsigulėjau šiandien, pajutau šilmą, tai vangiau kėliaus. Ką pasiruošęs, brolyti? Kylam, tau jau laikas keltis. Šiandien geras kelias bus, turbūt. Lygu. Vis bus gerai. Kaip pajūri tą kelias, pušelės, kad pačios jūros nėra. Tik atkirtau Mecklenburgo regionui, dabar važiuoju Lower Saxony, žemesnioji Saksonija. Žodžiu, Saksonijos žemė buvau. Niekas aplinkui negroja saksų. Nu va, žali kryžiai net ir Vokietijoje. Vokietijoje ūkininkai streikuoja. Kryžius. Prieš tai nežinau, ką tai reiškia, bet po to draugas sakė, kad čia streikas ir Lietuva tas pats. Jo, prošvaisčių nematyt. Už manęs prošvaistės, bet prieki tai nieko gero. Na, bet rytoj. Realiai viso iš toj daly Vokietijos bus geras oras, kedra, trys laipsniai. Tai bus gerai. Šiandien biškį šlapiau. Hello. Does it ferry works today? Yeah. Yeah? I'm with bicycle. No ferry? So maybe in this direction there is any bridge? Yeah. Okay. Because Google Maps show me this ferry. Yeah, it's just from 18 to 20. Not season. Yeah. All right. Because maybe 10 or 15 kilometers that direction, I saw that ferry works. Yeah, this ferry works, yeah. Mm-hmm. But this one is... Okay. Thanks. Bye. Pagaliau po 7 km truputį apšilsiu, čia nėra šalta, bet peršlapo mano batai. Nu, aš kaip durnelis visą laiką pamirštu užsidėti ant bačius, kai žinau, kad lis visą dieną. Tai dabar kiauri batai, bet pirma į tualetą. Čia man tai būna, kai važiuoju per smulkų lietų ir atrodo, dar čia nieko, tikrai neperšlaps tikėdai ir tikrai neperšlampa, bet jeigu mini valandą, dvi, tris, po to žiūri, dar lietus įsibėgėjai, sustiprėja ir jau atsiduri tokioj vietoj, tokioj pozai, kad neapsimoka dėtis tuo ant bačiu.
nes jau pakankamai peršlapę batai. Nu, nežodžiu, tai va gaunasi kartais. Bet rytoj, poryt ir užporyt visam regione naktis minusinės, dienos šaltos irgi, apie 3 laipsnius, kas man yra gerai. Ir giedra, geras oras, jokio lietaus, tai man geriau toksai, nes dabar gal netoli plus 10 laipsnių, bet man nelabai tas lietus nervina vis tiek. Ką, palsėjau. Toliau lietų šaunu. Dar valandą paminsiu, 20 km. Daugiau biški negu valandą. Ir užteks. Apdžiūvau nemažai. Į batus prisikišau popieriaus, į pirštinės popieriaus prisikišau, tai ištraukė drėgmę. Nes šiaip radiatorių nelabai rasi. Ką, toliau trasą. Mašinų nėra. Nuvažiavau 94 km. Ir aš būtent sėdėdamas McDonald'e pasižymėjau štai va šitą įvažiavimą. Man jis ten atrodė visai neblogai. Susiradau vietą nuėjęs apsižiūrėti. Varom, parodysiu. Dadam. Čia bus mano palapinė. Čia prasideda laukas. Virš manęs senas beržas. Kitoj pusėj pušis. Kelias sąlyginai arti, bet dzin. Dzin tas kelias. Bus gerai čia nais palapiniai. Ką rodo termometras? Rodo 8 laipsnius, bet jisai biškai per daug rodo. Tai bus apie 7, kažkas maždaug. Jaučias, kad dar šilta, bet po truputį pradės vėsti šią naktį. Nu ką, negaištu, statausi palapinį ir tai jau pusė 12 vakaro. Welcome to my crib, fellas. Jo. Vakar buvo 180-oji neklystų diena. Niekas nepasikeitė. Standartiškai. Daiktai, rūbai, maistas, elektronika, tašė, užvalkalai, meškerė, šalmas, priekinis tašiukas, kitas priekinis tašiukas, vanduo, spidometras, telefonas. Tai vidurį, miegmaišiukas, kilimėlis, pagalbėlė iš miegmaišiuko užvalkalo, prikišu rūbų, ką nuo savęs nusirengiu. Jup, same day, same night, half year. Lendami vidu. Bet kaip pagalvoji, nu va, per ilgą lietų paveda ir pirštinės, paveda ir kedai, jeigu stabiliai ir ilgai lyja. Bet mano rūbai, tai šitie išoriniai rūbai, kelnės ir striukė, tai neužmušami, nežinau, neturi jokių priekaištų. Reik padėkoti Luklai už šitos rūbus, nes jau tuoj gruodžio pirmą bus lygiai pusę metų, kaip keliauju, bet aš juos naudoju beveik kiekvieną dieną.
jau paskutinius kelis mėnesius, tai tikrai kiekvieną dieną. Ir super laiko. Jokių priekaištų. Lyja ilgai, lyja trumpai, principe, nu viską atlaiko. Gal kažkur kažkokios dėmelės persiūlės biški pasidaro, bet kokius krūvius atlaiko šitie mano rūbai, tai... Tai 10 balų. Jo. Tai jeigu norit, tai trumpas šatautas, jeigu norit kokybiškų gerų rūbų haikinimui, alpinizmui, panašiai, lauką, žygiams, tai Lukla turi gerą pasirinkimą. Žinoma, ten truputį kaina yra kitokia, biški brangiau, bet ir kokybė. Tikrai, nu patys matot. O, sausas. Apatinės kelnės irgi sausos. Tai, nu, viskas aišku, laiko gerai. Bet jau tas lietus tai nervina. Geriau jau būtų sniegas. Vis tiek kažkaip netaip šlapčiau nuo sniego. Dar jaučiu kaip hamburgeriukai guli McDonald'o. Bet dar noris kažką lengvo, kažką citrusinio. Žinau, kad turiu tautvilo mandarinų konservuose. Tai jau čia reikia šauti tau. Smontuosiu vlogą, kad ir tada būtų rami galva. Ir tada miegot. Gero vakaro.